робота! Taip, arba negirdite? Labai gerai. Mes esame tradicinė Kakala jūsų šventė, bet ta šventė yra mūsų šventė. Skamba. Mes visi esame visada čia dalyvavome ir mes norime pasakyti, kad šiandien reikia švęsti. Sekantį kūrinį konstruotame žinokome netoliškų bernų. Tai yra Simne gyvenusi Karmela ir iš tikrųjų mąstant, žmonių jau nebėra čia. Šiandien išgirdome, kad dar mums labai brangių žmonių nebėra čia, bet jie yra mūsų mokytojai. Jie paliko savo meilę darbus, meilę folklorui ir mes tikrai tai dėsime. Taigi dabar bus folkloras, folkloras. Dabar šypsosi, From